Labą dieną, jau galiu sakyti visiems mano draugams. Sveikinu su jumis tokią nuostabią, matote visi labai puikią žiemą. Mes čia taip bėdavojomės, kad neturim sniego, tai mums Dievulis davė pilnai su kaupu pasidžiaugti ir šalčiu, ir sniegu, kad tie besmegenius galėtume pastatyti ir kad tie besmegeniai galėtų nušalti, dar pašalti nosis. Taigi toksai laikas, kai labiau mes turime rūpintis savo imuninę sistemą, sustiprinti tą savo organizmą, kad mažiau būtų visokių virusų ir taip toliau. Tai tiesiog aš šiandien noriu pakalbėti labai trumpai, perduosiu kelias minutės tą tokią žinutę apie, kaip ir rašiau, apie karalių. Dabar nesenai praėjo 3 karaliai, tai vėl irgi pakalbėsiu apie karalių, apie vitaminų karalių, vitaminą C. Tikrai labai gerai žinote, kad vitaminas C yra mums labai reikalingas, ypač šiuo metu. Nors ne tik tai šiuo metu. Vitaminas C labai svarbus yra visam mūsų organizmui. Jis yra labai svarbus ir mūsų kraujagyslių, kraujotakos sistemai, nes jisai stiprina kraujagyslių sieneles. Jisai taip pat labai reikalingas yra mūsų kaulams, nes jisai padeda surišti mūsų kaulus, kad jie būtų stiprus, kartu su, aišku, vitaminu E ir vitaminu D ir magniu ir taip toliau, tai aišku, visas kitas reikalingas mineralai tai yra. Taip pat vitaminas C reikalingas yra ir mūsų odos būklėje, kad jinai būtų švytinti, spindinti, kartu su vitaminas C, su vitaminu E. Tokį padeda organizmui gaminti kolageną, kuris yra atsakingas ir už kaulų būklę, ir mūsų odos būklę, ir daugelį dalykų dar padeda sutvarkyti mūsų organizme. Šiaip vitamino C rekomenduojama norma yra 60 mikrogramų. Tai yra visai tikrai nedaug, bet tai yra tokia norma, kuri, kad neatsirastų, kad mes nenumirtumėme, O ta mūsų rekomenduojama optimali norma labai priklauso kiekvienam nuo daugelį dalykų, nuo tavo gyvenimo būdo, kur tu gyveni, kokioje vietoje, ar tu kokioje aplinkoje dirbi, ar tu ten rūkančioje aplinkoje. Ir dozė gali tiesiog kiekvienam kisti. Taigi, jeigu mes norime jau sustiprinti imuninę sistemą, sustiprinti mūsų kraujotaką, tai tada mūsų tas vitamino C dienos norma prasideda, irgi pagal visus, aprašymus, rekomendacijas mes galime ją nuo 800 mikrogramų iki netgi 3 gramų arba netgi iki dar daugiau, iki 4 ir 5 gramų per dieną, jeigu mes norime turėti naudą. Net irgi, pavyzdžiui, buvo ir tyrimai atlikti, kad jeigu žmogus gauna į dieną profilaktiškai nuo 400 iki 1 gramo vitamino C per dieną, tai tiesiog labai gerai apsaugo mūsų organizmą nuo visokių infekcijų, virusų ir sustiprina mūsų organizmą. Jeigu, aišku, kaip ir sakiau, kad mes dar papildomai pridedame C ir E vitaminą, tai mes apsaugojame savo organizmą ir sudarome dar didesnį stiprumą. Tai žmogus dažnai sako, išgauname, mes vitaminą C iš vaisių ir daržovių, tai įsivaizduokite, kad gautumėme mes 1000 mikrogramų vitaminą C, mes turime suvalgyti, taip jau yra paskaičiuota, 22 apelsinus į dieną, bet tikrai kiekvieną mielą dieną, ir tai dar nereiškia, kad tose apelsinuose yra tiek vitamino C.
Ir tai va, tai mūsų, kad mes papildytumėme savo tą organizmą tuo vitaminu C, tada tokiu atveju mes tiesiog turime pasiimti į pagalbą vitamino C maisto papildus, ne? Ir kad, pavyzdžiui, reikalinga mūsų tai yra organizmui, vitaminas C, jeigu mes pasirinktume, jisai yra labai reikalingas kartu su bioflavonoidais. Taip kaip mes, pavyzdžiui, suvalgome uogą kažkokią, ne, tai mes gauname C vitaminą kartu su bioflavonoidais. Taip pat ir apelsine irgi vitaminas C yra su bioflavonoidais, taip organizmas geriau pasisavina. Taigi aš pasidalinsiu ir parekomenduosiu tai, ką visą laiką sako, ką naudoji pati, tą gali ir papasakoti kitiems. Taigi aš pasidalinsiu, kad mūsų šeima vartoja Neolife kompanijos vitaminą C. Jis yra 2 rūšių. Čia yra tokia sukramtomos vaikiškos, sakykime, tabletės, ne? Jose yra, čia yra vienoje tabletėje yra 50 mikrogramų vitamino C. Tai yra vaikams tada, sakykime, rekomenduojama, kad galėtų sukramtyti. Aišku, galime ir mes patys kramtyti. Ir čia yra vitaminas C prailginto veikimo. Vitaminą C Neolife kompanija gamina iš erškėtuogių, malpigijų uogų, iš citrusinių vaisių. Ir dėl to, kad iš malpigijų, dėl to, kad ten yra daugiausiai vitamino C ir su tais bioflavonoidais. Ir čia yra vienoje tabletėje 200 mikrogramų vitamino C. Tai va, tai kaip aš jį naudoju ir kur aš jį naudoju. Jeigu aišku, dabar, sakykime, kai toksai sezonas, ne, mes tikrai galime, jeigu vienoje tabletėje, sakykime, yra 200 mikrogramų, tai ta rekomenduojama norma yra ir 2 gramai, ir virš 2 gramų, žiūrint priklauso nuo, sakykime, jeigu jūs labiau sergate, ne, didesnės infekcijos pas jūs puola, dažniau puola, tai tiesiog galime ir 3 gramus per dieną. Vitaminą C, jeigu, dabar čia buvo toksai vienas atvejis irgi, tiesiog žmogus turėjo problemų su, labai stipriai kosėjo. Ir jisai nuvažiavęs pas medikus, jam pasakė, padarė ten nuotraukas visas ir sako, dabar aš tau rekomenduoju pasirink gerą vitaminą C ir jo gali naudoti 4-5 gramus į dieną, kad tu turėtum naudą, kad tu sustiprintum savo tuos plaučius, imuninę sistemą ir tiesiog ne tik, kad užsidėjus, ne, varnelę, kad aš ten vartoju vitaminą C, ten po vieną tabletę, ne, ir turiu, sako, ai, čia aš vartoju, bet vis tiek tas sergamumas yra, ne. Jeigu jums pradėjo, pavyzdžiui, perštėti gerklę, ne, tai va, įsidedat vitaminą C ir jau burnoje laikote, čiulpėte. Tai va, tai kada imunitetą puola tie tokie virusai, ne, ir tada mes pasidedame į burną, pradedame čiulpėti vitaminą C. Ir jau mūsų gleivinėje tas vitaminas C pradeda veikti, jau pradeda naikinti tuos virusus, kurie ateina. Ir vitaminas C mūsų imuninės sistemos tiem užpuolikam tokia apvelka, sakykime, kaip dujas, ne, ir jie tokie nebesupranta, ką čia man daryti, ar čia man pulti, ar čia man nebepulti. Tai va, tai labai stiprią apsaugą vitaminas C duoda mūsų visam organizmui. Sakau, tiek kraujotakai, tiek mūsų kvėpavimo takam, plaučiam, tiesiog B grupės vitaminai labai gerai pasisavina, geležis labai gerai padeda pasisavinti vitaminas C. Tai va, tai nežinau, be vitamino, labai vitaminas C gerai padeda detoksikuoti, valyti ir tokia kaip šydą, kaip uždeda apsaugą mūsų organizmai. Tai va, tai mūsų šeima pasirinko šitą vitaminą C ir tikrai esame patenkinti ir laimingi, nes turime pačius geriausius produktus, kurie yra natūralūs ir duoda naudą mūsų organizmui. O kad, sakykime, padauginti, ne, tai, uogų mes negalime persivalgyti. Jeigu mes ten suvalgysim kažkokių daugiau apelsino, ne,
Ar mes daugiau suvalgysime aviečių, o jo labiau, kad dabar, šiuo metu. Nu gerai, jeigu ten kažkas turi kameroj susidėję ir susišaldę, ne, bet vėl, tai tu valgai šaltą jau. Jeigu ten, sakykime, tau kosulys ar gerklė, tu nepasimsi tu šilauogių, ir aš pati turiu kamerą prisidėjusi, bet tu nepasimsi jų čiulpėti, kad tu sustiprintum imuninę, kad tu gautum to natūralaus vitamino C, ne. Tai va, tai tiesiog, jeigu mes citriną, sako, perkame ir dedame į arbatą ir taip toliau, bet dėja iki prekybos centrų, kada ateina, sakykime, tos citrinos, jau tikrai netgi juose nėra jau to vitamino C. Ir mes į dieną, sakykime, turėtumėme suvalgyti apie 2 kg, bent jau 2 kg tų citrinų, kad gautumėme 1 gramą vitamino C. O kaip sakiau, jeigu mes norime susistiprinti imuninę mūsų sistemą, tai mums reikalinga yra ir 3, ir 4, ir netgi 5 gramai. O tai tuo pačiu mes sustiprinsim ir imunitetą ir labai netgi, pavyzdžiui, apsaugo nuo onkologinių ligų, ne vitaminas C. Tai vienu žodžiu, nežinau, vartoji, naudoji ir gerą produktą, kokybišką produktą, ir esi laimingas ir patenkintas. Jo labiau, kad aš žinau, kad aš galiu ir duoti savo vaikui ir vartoti pati. Taigi, būkite visi sveiki. Ir aš dabar užsidėjau tokį dar vėl skydą savo organizmui. Taigi, dėkui, kad buvote kartu. Dėkui, kad klausėte. Matau, ir Rasa prisijungus, ir Jovita. Labą dieną, Greta, ir Roma liktai žiūri, ne? Tai va, tai jeigu pasidalinau savo informaciją ir jeigu kažkokiu kils klausimų, laukiu jūsų žinutės, jeigu norite išmėginti produktą ar tiesiog pasikonsultuoti, o gal jums reikalingi kiti produktai, tai laukiu žinučių ir susitikimų, pasikalbėti, pasikonsultuoti ir gal netgi išmėginti ir įsigyti produktus. Taigi dėkui, kad buvote kartu ir būkite sveiki, kad galėtumėme džiaugtis nuostabia žiema, nuostabiu sniegu ir mėgautis gyvenimu. Taigi geros visiems dienos.